Per pastaruosius 5000 žmonijos istorijos metų Žemėje tik 292 metus nebuvo karų. Nuo antrojo pasaulinio karo pabaigos žmonija turėjo tik 26 taikos dienas. Karai nusinešė 3 milijardus 640 milijonų gyvybių. Tai beveik pusė dabartinių pasaulio gyventojų. Karas visuomet buvo neatsiejama vartotojiškos visuomenės, kurioje pagrindinė vertybė yra pelnas, o karas priemonė jam pasiekti – dalis. Karas yra verslas, pats pelningiausias verslas. Karai vyksta dėl išteklių, naujų rinkų, teritorijų, pinigų ir valdžios. Kaip manai, kam tai naudinga? Valstybėms, kurios net neturi pinigų šiems karams kariauti? Ne, tai naudinga tik korporacijoms, kurios tapo tokios galingos, kad de facto kontroliuoja valstybės. Jos suinteresuotos nuolatinėmis pajamomis, todėl joms reikia nuolatinių karų. Ar žinai, kas už visą tai moka? Manai, kad tai jos? Ne, už viską mokame mes, žmonės. Atmink, karai neatsiranda, jie sukuriami ir sukuriami iš anksto. Karai planuojami dešimtmečius prieš tiesioginį ginkluotą susidūrimą. O kariniai veiksmai yra tik spektaklio kulminacija. Norint pradėti karą, visuomenė turi būti įtikinta karo būtinybė, o taip pat teisė į preventinį smūgį, kad būtų išvengta blogiausių pasekmių. Todėl kiekvienas, norintis pradėti karą, bandys įtikinti visuomenę, kad karas yra būtinas, norint pagerinti pablogėjusią valstybės padėtį. Kiekvienas, bandantis pradėti karą, turi įtikinti visuomenę, kad tai bus lengva, o pergalė bus greita, neišvengiama ir pigi. Praktiškai tai reiškia, kad reikia įtikinti žmonės, jog valstybės išlaidos bus nedidelis, eskalacijos rizika bus valdoma, o tikėtiną rezultatą galima lengvai numatyti. Šiems tikslams įgyvendinti naudojama 10 paprastų, bet labai veiksmingų metodų. Jų veiksmingumas buvo išbandytas per šimtmečius ir patikrintas ne viename kare, nuo Šumerų laikų iki šių dienų. Jie garantuoja 100% rezultato pasiekimą, todėl jas naudojasi ir agresorius, ir aukos pusė. Dabar tu juos išgirsi ir pagaliau sužinosi, kaip net labiausiai tai, ką mylinti žmogus, yra įtikinamas, kad kariauti yra būtina. 10 karinės propagandos principų. Pirmas principas – mes nenorime karo, mes ginamės patys. Norint vykdyti karo propagandą, pirmiausia, reikia įtikinti savo tautą, kad mes nenorime karo. Tai kiti, jie, kurie pradėjo karą arba ketina jį pradėti bet kurią dieną. Kita vertus, mes esame priversti gintis. Šį principą galima pastebėti beveik kiekviename kare. Svarbiausia – įtikinti žmonės, kad blogiukai nekenčia mūsų ir jau pradėjo arba yra pasirengę pradėti pirmieji. Kaip įrodymą galima pateikti tinkamą politinę žmogžudystę, išpuolį, teroro aktą ar panašiai. Keršto jausmas yra paprastas ir veiksmingas būdas nukreipti piliečių pyktį reikiamą kryptimi. Antras principas. Tik priešas yra atsakingas už karo pradžią. Trečias principas. Priešų vadovas yra velnias ir tikrasis blogis. Priešui sukūrimas veidas, ir tai yra neapykantos objektas. Nebūtina priversti nekęsti visą tautą. Priešų įvaizdis personifikuojamas, siekiant parodyti savo gyventojams, kad kitų vadovas, lyderis, yra psichiškai nesveikas, išprotėjęs, korumpuotas žmogus. Ketvirtas principas.
Mes giname kilnų tikslą, o ne privačius interesus. Ekonominiai ir geopolitiniai karo tikslai kruopščiai slepiami. Į pirmą vietą iškeliama moralinių vertybių apsauga, demokratija ir tautos laisvė. Tai reiškia, kad karo tikslai yra kilnūs. Išlaisvinti žmonės nuo kančių, sunaikinti teroristų bazes, užkirsti kelią masinio naikinimo ginklų platinimui, nuversti kruviną diktatorišką režimą. Penktasis principas. Priešas yra žiaurus. Pasakojimai apie priešų žiaurumus yra vienas svarbiausių propagandos aspektų. Žiaurumus vykdo tik priešas. Šeštas principas. Mes ne žiaurūs, o kariaujame kaip riteriai. Kovojame pagal taisyklės. Septintas principas. Slėpti savo nuostolius ir sureikšminti priešo nuostolius. Aštuntas principas. Įtraukti kūrybinę ir mokslinę inteligenciją į karinių veiksmų rėmimą. Devintas principas. Religinis karinių veiksmų idealizavimas. Naudojami šūkiai. Mūsų reikalas yra šventas, Dievas yra su mumis, o priešas degs pragare. Dešimtas principas. Kraštutinis kategoriškumas. Kas abejoja mūsų propagandą, tas pataikauja priešui. Arba tu su mumis, arba tu prieš mus. Bet kokia opozicija atmetama. Šalies vadovų interesai tapatinami su visų šalies interesais. Vadovų interesai yra šalies interesai. Jei nesi patenkintas lyderiu, esi prieš šalį. Šių principų veiksmingumą užtikrina visiškas žiniasklaidos monopolizavimas, dėl kurio neįmanoma gauti informacijos iš kitų alternatyvių šaltinių. Todėl pasidaro beveik neįmanoma patikrinti transliuojamos informacijos pagrįstumo. Be gyventojų ideologinio apdorojimo taip pat dirbama siekiant susilpninti auką. Silpninimo metodai gali būti taikomi etapais arba vienu metu, priklausomai nuo jų rezultatų. Dėl savo saugumo rekomenduojame juos prisiminti. Dažna priemonė yra spalvotojų revoliucija, po kurios pasikeičia vyriausybė, paskiriama marionetinė vyriausybė, destabilizuojama ekonominė ir politinė padėtis, grobstama šalies turtas ir ištekliai. Šiuolaikiniuose ginkluotuose konfliktuose vis dažniau naudojami hibridinio karo metodai. Dar gerokai prieš prasidedant aktyviems kariniams veiksmams, valstybė agresoriai slapta, oficialiai nepaskelbusi karo, destabilizuoja administracinį aparatą, ekonomiką, kariuomenę ir net kultūros sritį. Įvesdama savo žmonės ir agresorių naudingas taisyklės bei normas šalyje, kurią žada užpulti. Svarbus hibridinio karo komponentas – tai šalies įtraukimas į alinančias karinės išlaidas sukeliant vietinius konfliktus pasienio ir strategiškai svarbiuose regionuose. Vadinamosios pilkosios zonos, sukuriamos per ginkluotus susirėmimus atskyrus dalį pasienio teritorijų nuo valstybės ir sukūrus atskiras respublikas, kurios vėliau gyvuoja dešimtmečius ir yra konfliktų eskalavimo taškai. Pilkosios zonos – tai tarsi raudoni mygtukai visame pasaulyje, kuriuos bet kada galima paspausti ir pradėti ginkluotą konfliktą. Net taikos sutarčių pasirašymas neužtikrina taikaus gyvenimo šiuose zonuose. Šiandien bet kuri teritorija pasaulyje gali tapti pilkąja zona vien dėl to, kad kažkas iš to gautų naudos. O kai visos sąlygos jau sukurtos, pakanka vienos kibirkšties, vienos provokacijos, pasienio apšaudimas, žymaus politinio veikėjo nužudimas ir taip toliau, kad prasidėtų plataus masto karo veiksmai. War
Aš, kaip kovos veiksmų dalyvis, JAV kariuomenės veteranas, pareiškiu, kad karas yra blogiausias dalykas mūsų visuomenėje, nes dėl jų žūsta žmonės, miestai ir ištisos šalys, sutrinka tiekimo grandinės, sugriaunami gamybos įrenginiai ir infrastruktūra, o valstybės, kuriuose vyksta kovos, iš esmės grįžta dešimtimis ar net šimtais metų atgal. Tačiau vieniems karas yra nelaimė, o kitiems galimybė užsidirbti, kad ir kaip ciniškai tai beskambėtų. O pagrindinis pajamų šaltinis kare yra ginklai. Pasaulinės karinės išlaidos didėja jo 7 metus iš eilės ir 2021 metais pasiekė 2 trilijonus 113 milijardų JAV dolerių. Tai reiškia, kad kažkas nuolat ruošiasi karui arba jau kariauja. Svarbu suprasti, kad ginklų pirkėjai dažniausiai yra valstybės, o štai pardavėjai dažniausiai privačios bendrovės. Kaip gamintojui pavyksta įtikinti šalis pirkti jo ginklus? Reikalas tame, kad daugelį šalių sprendimus priima politikai, o pagrindiniai tokių sprendimų užsakovai yra kariniai pramonininkai. Paprastai politikai yra papirkinėjami, o sprendimai ir įstatymai yra lobistiniai, kad būtų priimti į jiems palankų sprendimai. Taip valstybė tarnauja ginklų gamintojų interesams. Ir karinio sektoriaus įmonės yra suinteresuotos tęsti karą. Nes jei karai nutrūks, jos praras milijardus dolerių kainuojantį verslą. Paprasčiau tariant, kuo daugiau karinių konfliktų planetoje, tuo daugiau pelno gauna korporacijos. Kodėl tokie sandoriai gali būti įgyvendinami ir likti nenubaudžiamais? Nes visą tai slepiama po nacionalinio saugumo skėčiu ir sandorių šalys yra apsaugotus nuo patikrinimų. Pats ginklų, kaip prekės gamybos tikslingumas, jau kelia daug klausimų. Mes ne tik toliau eikvojame išteklius, kad išrastume priemonės, kaip žudyti vieni kitus, bet ir toliau gaminame daiktus, kurie vienaip ar kitaip bus sunaikinti. Ir nesvarbu, ar tai 1 dolerio vertės šovinys, ar 13 milijonų dolerių vertės raketa. Jei kas nors tiesiog nori atsikratyti pinigų, kodėl nepagaminus fejerverkų, jie bent jau gražiai šaudo. Dar geriau investuoti į medicinos technologijas. Juk tas pats magnetinio rezonanso tomografas kainuoja daug mažiau nei raketa. Tik raketa žudo, o magnetinio rezonanso aparatas padeda išsaugoti gyvybės dešimtmečius. Įsivaizduok, kiek daug naudos jie duotų žmonėms, jei pinigai skirti vienai sparnuotai raketai būtų išleisti 13 magnetinio rezonanso aparatų. Ginklai nėra vienintelis pelningas scenarijus. Yra ir kitų. Kiekvienas karas turi neigiamą šešėlinę pusę. Prekyba žmonėmis, įvairių formų išnaudojimais, priverstinis darbas, įskaitant seksualinį išnaudojimą, vergija ir privartinis organų pašalinimas, vykdomi prisidengiant karu. Žmonės, dalyvaujantis tokiuose schemuose ir gaunantis iš jų naudos, taip pat yra suinteresuoti, kad karai tęstųsi. Staiga padidėja narkotinių medžiagų gamyba ir prekyba, iš kurių gaunamas pelnas naudojamas konfliktams palaikyti, finansuoti, korumpuojant pareigūnus ir dėgiant savo žmonės į valstybės struktūras. Pasinaudojant karo padėtimi, aktyviai nacionalizuojamos įmonės ir pramonės šakos, privati nuosavybė ir verslas, įšaldomas turtas ir blokuojamos bankų sąskaitos. Kitų žmonių nuosavybė lengvai užgrobiama pagal paprastus propagandinius šūkius. Užtenka apkaltinti įmonės ar verslo savininką bendradarbiavimu su priešu ir visą turtą iš karto perima kiti. Karo metu galima lengvai pašalinti konkurentą arba sunaikinti verslo ar pramonės šakos gamybos pajėgumus.
Todėl didelės ir rimtos įmonės pereina į tinkamų žmonių rankas. Pelnas išgaunamas iš visko. Pirmą kartą pasaulinės karinės išlaidos viršė 2 trilijonus JAV dolerių per metus. Tai reiškia, kad 2 trilijonus mokesčių pinigų vyriausybė sumokėjo įvairioms korporacijoms, gaminančioms ginklus ir karinę įrangą. Tuo pat metu žmonėms sakoma, kad šios didelės išlaidos yra susijusios su būtinybė stiprinti šalies gynybą. O iš tikrųjų, korporacijos, plėsdamos savo rinkas, nori uždirbti dar daugiau pinigų. Paprasčiau tariant, kuo daugiau karinių konfliktų planetoje, tuo daugiau pelnų gauna korporacijos. Yra dar svarbesnė priežastis, dėl kurios karas šiandieninėje visuomenėje niekada nesibaigs. Ir ši priežastis glūdi pačioje vartotojiško formato ekonomikos esmėje. Kad ekonomika galėtų toliau egzistuoti, jai periodiškai reikia persitvarkimų, kuris sukūrėmės per karą. Kad šiuolaikinė ekonomika ir toliau funkcionuotų, ji turi nuolat augti. Jei augimo nebus, kils ekonomikos krizė, kuri sukels infliaciją ir kainų augimą, nedarbą ir skurdą. Taip atsitinka todėl, kad ekonomikos užplūsta pinigai, kurie nėra paremti prekių gamybą. Dėl to pinigai pradeda prarasti savo vertę, kyla kainos ir spartėja infliacija. Ekonomika sukurta taip, kad pinigai ir kapitalas nuolat teka nedideliai žmonių grupiai, kuriai priklauso didžioji pasaulio turto dalis. Tuo pat metu kiti gyventojai skursta, o pasaulinė paklausa mažėja. Todėl ekonomika nustoja augti ir kyla dar viena krizė. Ekonomika atsiduria aklavietėje. Visko yra, bet dauguma žmonių negali sau leisti nusipirkti maisto ir būtiniausių prekių. Žmonės atsiduria nepakeliamuose gyvenimo sąlygose, didėja nepasitenkinimas ir kyla nekontroliuojami protestai, grasinantys prarasti valdžią nedideliai žmonių grupiai. Kad išlaikytų savo valdžią, paleidžiamas karo mechanizmas, kurio prireikė dėl būtinybės iš naujo perkrauti ekonomiką. Kaip karas susijęs su ekonominiu persitvarkimu? Dėl karo reikia didinti ginklų gamybą. Naikinama infrastruktūra ir pramonė šalyse, kuriuose prasideda kariniai veiksmai. Ir dėl to rinkos atsilaisvina šiai nedideliai žmonių grupiai, kurie priklauso korporacijos. Kodėl reikia naikinti ištisus miestus, infrastruktūrą, komunikacijas, išteklių gavybos įrenginius, energetikos kompleksą? Visa tai daroma siekiant perskirstyti įtakos sferas ir užsidirbti pinigų iš rekonstrukcijos. Tai suteikia joms galimybę toliau didinti savo kapitalą, plėsti įtakos sferas ir stiprinti gyventojų kontrolę. Vartotojiškame formate karas sudaro sąlygas nedideliai grupė asmenų toliau turtėti. Tik mokame už tai mes, 99% žmonijos. Už karą mokame ne tik savo gyvybėmis, bet ir patys jį remiame, mokėdami mokesčius ir pirkdami įvairias prekes bei paslaugas. Juk į prekių kainą įeina mokesčiai, kurie patenka į valstybės biudžetą, iš kurio grąžinamos paskolos karinėms išlaidoms, už kurias turėsime mokėti ne tik mes, bet ir mūsų vaikai ir anūkai. Šios pinigus galėtume skirti tokiems pat brangiems, bet taikiems projektams. Rasti vaistą nuo vėžio, išspręsti bado problemą. Tačiau žmonių niekas neklausia. Karai labiau nei bet kas kitas rodo, kad žmonės yra pavaldūs, o vergovė neišnyko. Mūsų vartotojiškame visuomenės formate karas niekada nesibaigs, nes jis yra ekonomikos dalis, kapitalų didinimo ir nedideli žmonių grupės galios stiprinimo priemonė. Vartotojiškame formate taip visada buvo ir bus.
Kaip ištrūkti iš šio užburto rato? Mokesčių nemokėjimas problemos iš esmės nepanaikins. Pirkdami bet kokį produktą ar paslaugą, prisidedame prie vartotojiško formato ekonomikos - karo ekonomikos. Nieko nepirkti taip pat negalime. Tokios yra vartotojiškos visuomenės sąlygos. Jei mes nepakeisime visuomenės ir šiuolaikinės ekonomikos formato, karai tęsis. Todėl vienintelė išeitis – pakeisti visuomenės modelį iš vartotojiškos visuomenės į kūrenčiąją, kurioje ekonomika būtų stabili ir nukreipta į kiekvieno žmogaus gyvenimo kokybės užtikrinimą, o sprendimus socialiai svarbiais, visuomeniškai reikšmingais, ekonominiais klausimais priimtų visa visuomenė. Pasikeitus visuomenės sąlygoms ir ekonomikos funkcionavimui, karas savaime taps nereikalingas. Sustabdyk karą. Remk kuriančiąją visuomenę.